BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. We'll see after this game, like you know. Sveikas. Gerų rungtynių. Atakuojam Pecarskį. Pradėsim vėl. Pecarskį mes norim atakuoti. Atsimink, kaip penkt, papasakok dar dydžiai apie Kovilerą. Jis šiandien vienas, kuris turėtų ten. Babrauskas norėjo sakyti. Mes už. Jono. Ready? Mes už. Jono. Jeigu pradės bumpinti, besileidžiantį, statyk užtarą. Gerai, ir stumk į šoną. Kampą. Ei, kita pusė. Davai. Closer. Hey. Fell. Shooting fell. Digging. Hey, same thing. Go. Closer. No foul. Play clean. Down the ball. That was, we going double. Yes, we waiting first dribble. We're going double, we rotate. Now he shoot wide open. Put down the ball. Go. Our ball. Gera gynyba. Kiek laiko Kobi žaidžia? Jis žaidžia gal tik 3 minutės, bet čia turim stabdymus. Tai mau, tai du, persiūrėjus. Giliau Simai. Kas čia buvo? Spėjimas užsuomai. Ne, bet dėl ko jie diskutuoja? Kas čia Simas blogai padarė? Paulo, jie kraštokina vien su kitu. Tai mes tiesiog pasakėm, kad buvo kebra. Davai, žaidžiam krepšinį, koncentracija čia. Hey! Hand off! Paus kamulį! Hey! Tu mažu! You go! Iki kam. Arti. Neleisk prabėgti. We need a couple good shots, okay? We need a couple good shots. And defense, be aggressive, don't let them organize. Go! Jūs teisėjaujat, aš nebenoriu trukdyti. Čia buvo bauda iškart, ne? Kodėl nieks neišvilgo? Nematėjai? Kabino iškart. Davai! Good job, keep going like that. Bogdanui čia buvo bauda. Kaip jisai paustino, Bogdanui buvo bauda. Three seconds. Hey, flop. Gerai, taip reikia daužyti. Palik jau jį, eik pūst. Bus timeoutas, pasiruošti. Aurimai, you need to go back. Negavai, grįžai į kampą. Keturi čia, stok vidu. Hey, Maja, go. You cannot tell if he's the between basketball and nobody on defense. Pagal kriterijų, kad paskutinis gynėjas kontaktas su šonu. Paskutinis gynėjas. Ir mes, kada mes patys net negalime pasižiūrėti. Ta pati, ką aš ir aiškinau jam, ką aš dabar padarė. Don't be soft! Pita! Paprašę! Aš nesutinku su tokiam baudom. Jūs turit krepšinį išimti tas baudas. Kaip teisėjai, čia yra nesąmonė. Ei, per vėlai laiką paleidė. Ei, nematėjai 18 streikę specialiai. Aš turbūt galėčiau pežiūrę paimti, jei būtų nesportinė, ne? Vasiliauskas trenkia specialiai jam. Eik padėk! Ei! Closer! Myself! Nereikia tokių baudų, nereikia. Ar lėtėjai ir ne, sakyk. Lėtėjai ir ne. Okay. Go, Erika! Jisai laikė jį pats. Jisai pagavo. Bet čia jį prigavo. Jisai pats laikė ir krito. Atkreipkit dėmesį, gudrus jisai. Ei, jau čia buvo baudas. Jis stumė, tiesiog prasileidė, stumė. 4 sekundės. Ką gynyboj daro? Kas pas juos geriausiai šiandien atrodo? Varnas patai. Varnas. Jeigu mes keisti galim. Varnas. Manom, išsisylintus galim. Mūsų arba tas Kiorlas iš pasikeitimo, iš pokrepšio arba nuėjo. 5 sekundės.
the passer. You are first, it's a fake. You are the second on this side for the shot. Calm down. That's a good shot. It's a good shot. Commentators already said it. Anyway, good game. Ačiū už palaikymą. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo arenose.